Sveiki, su jumis sveikinuosi Blender Lietuva ir šios pamokos tema, kaip pritaikyti 3D modelį 3D spausdinimui su Blenderiu arba kaip jį pasitikrinti. Tai Blenderio versija nėra svarbi, įsijunkim pirmiausia keletą addonų. Tai vienas iš addonų bus 3D print toolbox. Tiesiog uždedate varnelę ir įsisaugote du statymus. Tai šitas adonas bus reikalingas. Taigi, dabar, kad pademonstruočiau, kaip patikrinti modelį 3D spausdinimai, pirmiausia, mums reikia modelių. Aš pasinaudosiu ir pridėsiu krumpliaratį. Taip, pridėjau gear, krumpliaratį. Ir dabar kaip man jį patikrinti, ar jisai tinkamas 3D spausdinimui. Paspaudžiu čia va viršui, kur yra tie du taškeliai ir pasirinku Face Orientation. Ką dabar matome? Tai, kad iš visų pusių modelis turi būti mėlynas. Jeigu yra raudona kažkur, tai mums netinka jisai spausdinimui. Mums reikia tada jį paimti ir pataisyti. Dabar yra keletas būdų, kaip tą galima padaryti. Rankiniu būdu pavyzdžiui. Aišku, jeigu darysit rankiniu būdu, tai pademonstruosiu. Tai pasirenkat ir po dantuką. Ten uždėjau. Galite prarasti tiesiog šito formą. Nu, ką spaudžiu, tai aš tiesiog spaudžiu F. Tai yra, aš noriu, kad šitas modelis tiesiog užsidarytų. Tai yra vienas iš būdų, yra tiesiog, jeigu turite modelį, kuris turi tas vadinamas overhang faces, tai tiesiog jas taisote su F. Čia dabar klaida. Tai yra, jas uždarote, jas visas uždarote. Aišku, šitam krumpliaračiu šitas būdas netiks. Tai parodysiu kitą būdą. Kitas būdas yra labai paprastas. Taip, prieš parodant kitą būdą, pademonstruosiu, kaip veikia 3D printbox. Jis yra N paneliai, tai yra atsidaro su N raide. Ir paskui pasirinkus modelį paspaudžiate check all. Ir jisai rodo visą informaciją apie modelį. Ir ne tik, kad rodo, bet dar ir gali ištaisyti kai kurias modelio klaidas. Pagal blenderį mūsų modelis ištaisytas turėtų atrodyti taip, jeigu paspausime make manifold. Tai yra blenderis pats sutaisė modelį, ar jis mums tinkamas ar ne, nežinau. Aš turiu dar vieną būdą, kaip pataisyti modelį. Tiesiog uždėti solidify modifikatorių ir storinti iki tol, kol bus gerai. Va, ir pastorinom iki tol, kol bus gerai. Čia turėtų būti 0,2. Patraukiu, kad man geriau matytųsi. Ir kaip matote, nėra raudonų, visur mėlyna. Jau iš karto uždėjus solidify modifikatorių, iš karto matote, kad visur mėlyna. Jau galima tokį spausinti, bet man reikia, kad šitas apskritimas būtų apvalus. Tai 0,2 storio. Ir prašau. Dar vienas būdas, tai recalculate outside arba recalculate inside. Paspaudžiu tarpą ir tiesiog įvedžiu recalculate outside. Nieks nepasikeitė. Įvedu recalculate inside. Matot, pasikeitė, bet dabar modelis tapo netgi blogesnis negu buvo prieš tai. Tai šitas būdas ne visuomet suveikė. Arba galima pritaikyti šitą būdą šiuo konkrečiu atveju ir vis tiek pridėti solidify modifikatorių. Ir matote, iš karto pasidarė mėlynas. Galite pasitikrinti kiekvieną modelį atsisiųstą iš interneto. Tiesiog, kad visur turi būti mėlyna.